triukšmingai dideliais gąsdinimais, skatinimais apie popierius, kuriuos dauguma vadina dokumentais. Nebūčiau net klindęs į tą projektą, jeigu ne savivaldybės konsultantė, padėjėja Justė, kurią aš noriu padėkoti. Tai aš į šitą projektą tikrai nebūčiau įveikęs šitokių sudėtingų kompiuterinių programų, kas kūno kultūros mokytojai yra neįkandama ir šitokių beprotiškai daug anketų pildymą į treniruotės būtų, nebebūtų kada eiti. Visi šitie pradžioje gąsdinimai ir skatinimai privertė nuo pat pradžių prisirinkti žymiai daugiau vaikų negu rašai, nes būdavo kalbama apie tikrinimą, griežtą lankomumą, žymėjimą ir nesvarbu rezultatų sėkimas. Tai 14 vaikų turėjau, o rašiau visą laiką 17. Turėdavau salėje visada daugiau, nes visada laukdavau, kad atvažiuos tikrinti ir mane nubausa, atims tos pinigus, kurių dar neturėjau. Nes jų reikėjo. Tai kai viskas išsivažiavo, buvo labai malonu dirbti. Sąžiningai vaikai lankė, jų visada buvo daug. Ir pasibaigus projekto galiojimo laikų jisai nenutrūko. Visi vaikai ir daugiau kaip ėjo, taip ir eina. Laukia varžybų, bet projekte dalyvauti varžybose draudžiama. Tai mes visą šitą darom slaptai ir naktimėse. Tai va. Tai čia yra teigiami bruožai šito projekto, buvo ir neigiamų. Mamos kelios, kurios pasidomėjo, ar kurios visada domisi apie Europos pinigus, apie mokamus, apie uždirbamus, apie atlyginimus, pareikalavo, kad jau 100 litų kas mėnesį vaikui, tai tu pasiliuk jau skirtas, bet jau treningus vaikam tai nupirk. Kadangi vaikų buvo daugiau, teko tų dviejų atsisakyti, tai projektas nenukentėjo, viskas vyko toliau. Bet treningų tie vaikų čia vyka, bet jie eina. Naktimis. Tai kitas labai neigiamas projekto bruožas ar tendencija, kad su vaikais pradėjo eiti mamos. Tai atlokėjo santykį šeimoj. Projektas tęsiasi, o mamos nenustoja eiti. Sportuoti? Irgi naktimis. Treningų nori, kaip jūs sakėte. O dėl ko mamos pradėjo įdėti tų treningų? Pamatė, vaikai sportuoja, treniruoklių atsirado, sako, va, mes žaidžiam, jūs galite į dviratį paminti, kita įsiklėlės nuo jos nebelendus, sako, va, ar aš galėčiau, galėtumėt, sakau, pakrita bendruomenė sužinoja, daugiau atsirado sportuojančių saugusių. Dėka šito projekto. Tai, bet kitas tos kalbos mūsų čia rimtas ir nerimtas, aš supratau, kad šitas projektas bus kaip ir kūno kultūros įstatymas, kuris buvo priimtas 1995 metais, apie rekomenduojamas beveik privalomas 3 kūno kultūros pamokas mokyklose. Jis kaip būdi stalčiuose, taip ir guli. Ir galvoju, kad projektą dedam didelį tašką ir viską, šiandien atsisveikinam ir daugiau nesusitiksim. O kaip mokyklos, kurią reiklesti, kur klesti, ten klestės, kur vaikai sportuoja, kur dirba kitokius darbus, duduoja, duduos, aš galvoju. Šitas projektas buvo malonus, bus labai malonus vaikai ateis paskutinis 1400, nes susitikti su įstaigom, kuriuose dar kabo 3400, jų labai reiks skorpioną takė man to inventoriaus, o dėl pinigų mokėti nėra iš ko, sužinotų žmona vėl blogai. Tai va, tikiuos, kad jie ateis tie pinigėlį, projektą užbaigsiu ir būsim laimingi. Tiek to. Ačiū Vytautui už klausimus. Dabar turėtų būti kavos pertrauka. Kavos pertrauka įvyko. Vyksta, prašom daugiau pasijungti diskusiją. Pasakykit, veiklos aspektus. Kaip jums atrodo projektas iš tikrųjų? Gracias.
galėčiau gal pakalbėti kaip žmogus ne iš Panevėžio rajono. Ne iš Panevėžio rajono, bet kur dalyvavom šitam projekte. Tai kaip aš ir prisistačiau, esu iš asociacijos viešiai interneto prieigos taškai. Ir projekte buvo apskritai neformalus ugdymo koncepcijoje, labai skatinama įvairūs tiekėjai iš įvairiausių kitų kraštelių, nebūtinai iš to pačio rajono ar miesto. Tai mūsų patirtis yra tokia šitoje vietoje įdomi, todėl kad mus ko gero labai sunkiai įsileido į tuos rajonus, nes su Panevėžiu gal problemų nebuvo, bet mes vykdėm dviejose savivaldybėse, tai sulaukėm skambučių, kas jūs tokie esat ir dar šitiek mūsų vaikų nunešėt. Jūs žinot, kitiems reikia. Tai va, tai mes esame apmokę daugiau negu 200 vaikų iš tikrųjų ir vykdėm per bibliotekas. Ir iš tiesų labai gerai pasakyta, jog labai svarbu mokytojas, kuris veda tas veiklas, nes mes būtent ėmėm mokytojo, kuris važinėjo į tas kaimiškas vietovės ir vedė užsiėmimus, tačiau susidūrėm su problema, jog rasti tą kvalifikuotą, su degančio maki mokytoją ir kuris dar norėtų važiuoti į kaimą su savo mašina ir už mokytojo algą, iš tikrųjų buvo ganėtinai sudėtinga. Tai aišku, kitas dalykas, mes vykdėm veiklą, kuriam reikia inventorius, tai vykdėm būtent susijęs su informacinėm technologijom ir medijom. Ir kai jūs rodėt skaidres, jog daugiausia pasirinko šokį, dainavimą, dar kažką, o būtent kur reikalingas kažkoks inventorius, tokio, sakykime, tų pasirinkimų yra gerokai mažiau. Tai natūralu, todėl kad apskritai projekto lėšose įsigyti kažkokio inventorius dar kažko nebuvo galima. Ir visos įstaigos, nors ir gal norėdamos ko gero teikti kažkokią įdomesnę paslaugą, turėjo sukti su tuo jau ką turi arba kažkaip kitaip viniotis. Tas viniotis irgi teko, nes mes norėjom vaikams suteikti tą kažkokį kitokį ugdymą, būtent mokėm su planšetiniais kompiuteriais taip pat, juos apdoroti kompiuterinę grafiką, filmavimą ir visą kitą. Ir svarbiausia, kad tiem vaikams kaimiškose vietovėse kažką pasiūlyti kitokį. Tai iš tiesų vaikai buvo labai patenkinti, išsiskyrė paskutinius užsiėmimus su ašarom ir su klausimu, kas bus toliau. Ir dėja, ko gero atsakyti negalim. Kas mus kaip tiekėjus iš tikrųjų labai glumino visi popierizmai, tai toks jausmas, kad įsteigtume naują mokyklą su visais priėmimais, sveikatos pažymom ir taip toliau, taip toliau. Ir visi popierizmai, trūkumas iš tikrųjų normalios informacinės sistemos, kur galima būtų buvę žymėti lankomumą, tas pačias anketas, kurios būtų susiformavusios automatiškai, nes realiai visus duomenis mes suvedėm, o viso tas dar pildėm rankinių darbų ir po 10 kartų, aš nežinau, kaip jūs visi kitai tą darėt iš tikrųjų. Tai va, bet, na, kaip sakė, čia yra projektas, kai bus tikra, tai gal taip nebus. Bet kas bus, ko gero, aš vis neaišku, nes iš tikrųjų, va, sakau, su kuo mes tikrai susidūrėm, tai, kad jeigu nori ateiti šalies ir va, ačiū labai bibliotekom, su kuriuom bendraujam ir va, būtent galėjom, sakykim, pasiekti tą vaiką, prikviesti, prižiūrėti taip toliau, bet tarkim, tam va, tiekėjų iš šalies ateiti su nieko, neturi nieko, iš tikrųjų susiduriu su labai didžiulė vietinė konkurencija, nes į tave žiūri tada padidintom akim, kas tu toks ir tu čia dar iš mūsų ateini kažką. Tai va tiesiog mūsų tokias mintis. Aš tiesiog norėčiau pratęsti irgi Ingos mintį, kad mes kaip bibliotekos rajono irgi džiaugiamės tikrai labai tuo bendradarbiavimu. Ir kaip Inga sakė, vaikai klausė, tai iš tikrųjų, kiek mūsų bibliotekininkų dabar buvo pasitarimo mūsų metu, tai iš tikrųjų visi klausė vaikai bibliotekose, kadangi mes vėl pratęsim tą su planšetiniais kompiuteriais darbą, nes iš tikrųjų tai buvo ant karštųjų, kaip čia dabar pasakyti, ant karšto domėjimuose tokio vaikų to informaciniam technologijom ir tai buvo paduotas toks tikslinis domėjimasis, būtent tie planšetiniai kompiuteriai ir iš tikrųjų tai buvo labai įdomu ir mes manom, kad biblioteka kaip tik atitiko tą erdvę vaikams suteikti tą neformalaus ugdymo erdvę ir sakyčiau, tai tikrai nėra to testinumo kaip kaip sakyti, kaip švietimo įstaigos, jeigu dar popamokinės toks vaikam, nu, kažkaip jie gal nėra įdomu. Jie eina į tas erdves, kur nėra mokykla ir biblioteka kaip tik labai atitinka, sakyčiau, tas erdves. Mes pateikėm virš 10 bibliotekų, bet tai kaip įdinga sakė, dėl to didelio vietos konkurencingumo, mūsų patekome 7 bibliotekos,
Tai buvo 5 bendradarbiavimai su viešųjų interneto prieigų taškais, tai būtent tos darbas su informaciniam technologijom, o 2 programas teikia pačios 2 bibliotekos, tai irgi buvo toks mūsų bandymas ir geras, sakyčiau, bandymas, tai buvo etninė veikla, vykdė 2 bibliotekos. Tai irgi tikrai labai jaučiasi, kas noras tęsti toliau tas veiklas. Aš sakau, ir vat labai turiu palyginimą, kur tam reikia, sakykime, tik kanceliarinį prekį, ir kai yra vietinis žmogus, kuris ateina, nu, sakykime, vat pats šiuo atveju bibliotekininkas, tarkim, lėšų batakos suskirstymą, ir kur tau reikia normalios šiuolaikinės technikos, kad tą vaiką išlaikytum, ir plus dėstytojo, kuris apskritai, ko gero, iš savo entuziazmo turi dirbti, nes, na, nėra kažkokių ten labai gilių įsisenėjusių ten tradicijų, metodikos ir visa kita, o realiai nuo dėstytojo, nuo kvalifikacijos, sakyčiau, priklauso kokie 80%. Tai va, šitoj vietoj tiesiog, kaip va, dėl ko aš tą labai pabrėžiu, todėl kad kalbama, kad o 100 litų tai yra labai daug, tai yra per daug, tai toliau, taip žiūrint, kokio mes siekiam. Ar mes norim iš tikrųjų to kokybiško ugdymo su naujom technologijom, nesvarbu ar tai informaciniam, tai gali būti ir kažkokio meninės technologijos ir visa kita, ir būtent dėstytojo kvalifikacijos. Nes normalus dėstytojas, jis tikrai ten už 15 litų į valandą nedirbs ir dar plus kuras ir kiti dalykai. Bet aš norėjau pastebėti, jūsų pavyzdys rodo kitką, kad yra nu, siektinas pavyzdys, kad siektinas. Iš tikrųjų jūs, jums pavyko suderinti, tarkim, visiškai skirtingų vietų ir institucijos susitarėt ir padarėte gerą veiklą. Tai rodo tas pavyzdys, kad galima susitarti. Čia dabar nekalbu apie finansus ir taip toliau, bet iš principo, kas anksčiau buvo sakyto, kad čia niekas neįsileis, niekas nekalbės ir ten kryžius padėtas. Bet daug mano asmeninių, kaip sakyt, ryšių ir visų kitų dalykų buvo panaudota ir Loretai pagaliu dėkoti, kur pat pasiskambinau vakarais vos, ne, ir čia taip ar taip ir taip toliau, nes ir vat, su bibliotekos direktorė teko bendrauti ir su pačiom bibliotekininkėm, kurios, sakykime, įdirbio idėjo, kad tie vaikai ateitų į tuos užsiėmimus labai daug. Tai šitoje vietoje, kaip sakyti, įmanoma, bet nu, tas kelias labai labai sunkus. Ar galima būtų, aš labai norėčiau reaguoti, šiek tiek dar paklausti. Ačiū pirmiausiai už jūsų tokias vertingas išvalgas. Mano klausimai pasitikslinu dar. Jūs kaip asociacija dirbat 2 savivaldybėse. Čia ir kur dar kitoj savivaldybėj? Mieste Panevėžio Anykščiuose. Ne, rajone. Panevėžio rajone, bet čia. Ir Klaipėdos rajone, tai aišku. O sakykit, prašau, jūs akreditavot 1 programą ar kelias? Ne, mes akreditavom, aš dabar jau bijau su nalos, man atrodo, 3, bet kai vaikai pradėjo rinktis ir jie labai išsibarstė, sakykime, ir galima gal buvo daryti pagal 2 programas užsiėmimus, bet kaip sakau, susidūrėm su problema, su kvalifikuotais specialistais, kurie galėtų važinėti ir tada jau tiesiog metėm visas pajėgas į 1 programą ir tiesiog Bet tai buvo 1 programa 2 savivaldybėse, tai skirtingos? Ne, visur buvo tos pačios programos, tvirtinom Panevėžio rajone, tiesiog ir leidom vaikam rinktis pagal tas programas. Aš klausiu, čia pasakau, kodėl aš čia klausiu tokių dalykų, nes mums svarbu analizuoti, po to žiūrėti, kaip čia procesuose gaunas, nes mes svarstėm, kad būtų galima, kada yra tokie teikėjai kaip jūs, kurie gali dirbti skirtingose vietose, kad neapsunkinti jų, ir ypač jeigu yra programa, idėja, pati mintis, nu, tokia pati, kad neapsunkinti rašyti daug tų programų, perrašinėti tų pačių, kad galima kredituoti 1 programą ir paskui tai gali būti gyvendinamas skirtingose. Taip ir buvo, nes tai pažiūrėjau, panevėžio rajone tvirtinau. Supratau. O čia, kaip supratau, jūs gyvenat ir dirbat vietoje rajone, bibliotekoje, ir su jumis bendradarbiavote. Tai jūs 2 programas 2 bibliotekose turėjote etnokultūros ir kitas per bendradarbiavimą su sociacijos. Bet kaip tiekėjas, tiek buvo mūsų. Vis tiek buvo tiekėjas. Viskas teikė programas, akreditavo, kaip vykdė tie žmonės. Supratau. Mes tokių pavyzdžių turim daugiau, iš tikrųjų, ir švietimo įstaigose tokių yra, kuris įleido iš naujo VŠI ar kažką tai kokio. Ir viena tokia reakcija, ką jūs sakot, ką aš girdžiu, jūs ne pirmieji kalbat apie tai ir tikrai mes turim atvirai apie tai kalbėti, kad nerimo savivaldybėse, kad bus teikėjai iš kitų teritorijų,
Tai buvo visose keturiose savivaldybėse. Nerimas matyti yra labai natūralus ir suprantamas, nes tas įneša konkurenciją. Ir visi nori, kad pirmiausia būtų dar, nu taip grubiai sakykim, darbo aprūpinti vietiniai žmonės, vietinės institucijas, vietiniai teikėjai ir taip toliau. Ir ne tik tai čia matyti šitoj savivaldybėje, ką jūs irgi sakot, kad praktiškai visose buvo žiūrima taip labai atsargiai arba nu, rezervuotai. Ir mes Anykščiuose turėjom irgi diskusiją, kur irgi labai atvirai teikėjai pasakė, mes labai nepatenkinti buvom nepaslaptis robotika, bet paskui ilgainiui nu, išsiaiškino visi kartu, kad robotika atvažiavo su savo techninės srities pasiūla, kad jie atvažiavo su savo metodikom, kad jie siūlė kvalifikacijos, taip sakant, dar pastiprinimą mokytojams, kurie ten dirbtų. Ir jie tai darbo vietų realiai neatėmė. Jie kaip tik ieškojo žmonių, vietinių gyventojų, kurie dirbtų. Ir tada ta konkurencija, tada ta, ir tai visi, nu, atsluga, nu, iš tikrųjų, gerai pagalvos, nu, koks skirtumas. Svarbu, kad kažkas atvažiuoja ir vis tik vietiniam žmogui sudaro dar tą įsidarbinimo galimybę. Ir po to lyg tai, tai bendrai visi priėjom išvadas, kad bet iš to laimėjo tai vaikai. Juk pasiūla tai atsirado, nes kainuoja ir tos priemonės ir tie visi kiti dalykai. Ir galiausiai ta darbo vieta mokytojų tai vis tiek išliko, kai kurie net naujai gavo. Ne, tai čia to požiūrė, kad mokytojo kaip bebūtų, tai jums iš vietos žmonių, nes, nu, sakykime, nei iš Vilniaus, nei iš Kaino, Kauno, tai tiesiog nesuvažinti, nu, neprivažinės, taip, taip. Gal į vieną renginį gali atvažiuoti. Bet principas tai yra tas, kad, sakykime, na, čia, kaip sakau, buvo tos kalbos, jog čia jau milijonus visi gaus ir nusėstas milijonas, tai ne pas Panevėžio rajono kažkokie atstovai. Teikėjai išsiveš į kitą miestą. Taip, teikėjas išsiveš kažkur. Tai aš čia nekalbu konkrečiai Panevėžio rajoną, čia, taip, taip. Nu, tik šiaip iš principo. Mhm. Gal Mėžiškių, pavyzdžiui, programas, kaip projektas iš tikrųjų Mėžiškiuose? Juko projektas Mėžiškiuose. Viskas vyko normaliai, gerai, aišku, sudėtinga buvo pradžioj, bet po truputį, po truputį. Dėkot norim labai konsultantėm, kurios labai maširdžiai kantriai su mumis žaidė, mokė. Nežinau, mes taip patenkinti tada vienau. O jeigu kalbant apie problemas, tai gal mes labiausiai susidūrėm su tėvai. Tėvai, kurie nelabai domisi, o vaikai nori dalyvauti ir ten tie dalykai, kai reikėjo ten tiesiog visiem aiškinti ir kurti tas jų elektroninius paštus. Va čia va buvo toks labai sudėtingas ir didelis darbas. Bet tai viskas vyko ir vyko, mes dabar labai džiaugiamės to, kad dalyvavom. Ką išmokom, pasižinojom. Aš tai galiu, turiu dvi patirtis, nes buvau teikėjas viešoji įstaiga, nors pati pradžia iš tikrųjų buvo projekte, tai tvarkiau dokumentus kultūros centrui ir taip pat padėjau laisviesiems mokytojams, fiziniams asmenims, nes pradžioje tarsi ir buvo galimybė ir jiems dalyvauti. Tai aš juos tiesiog konsultavau, palaikiau, stūmiau, kad jie būtinai šitam projekte sudalyvautų. Tačiau įsibėgėjus projektui, akreditavimui, paaiškėjo, kad fiziniai asmenys dėja negali dalyvauti projekte. Tai tiesiog priglaudžiau juos po savo sparnu, po viešosios įstaigos stogu ir akreditavome programas jau kaip viešoji įstaiga. Tai buvo akredituota visa 15 programų, viena programa buvo atmesta. 16 teikėme kreditavimui. Veiklas vykdėme pagal 11 programų. Dirbo 3 mokytojai Panevėžio mieste. Viso 9 programos 95 vaikai. Ir 2 mokytojai Panevėžio rajone. Tai viso 2 programos 11 vaikų. Tai buvo Šilagalio ir Katinų kaime. Vaikų skaičius grupėse buvo nuo 18 ir iki 3. Ir vat, man labai patiko, kad nebuvo fiksuoto vaikų skaičiaus. Buvo tik tai rekomenduoti. Todėl, kad vis tik tai, na, kitose neformalaus ūkdymo įstaigos yra labai konkrečiai vardinta, kad mažiausiai turi būti 12 vaikų programoje, tai, na, jeigu surenka 10, jau automatiškai programa nebegali vykti. Tai čia kaip vieną didelį pliusą išvelgiu. Taip, dabar priežastis, kodėl visų akredituotų programų neįvykdėme, tai buvo
viena priežastis, kad programų vykdytojai mokytojai turėjo didelės ambicijas, didelius norus, tačiau parodė per mažai iniciatyvos tvarkant dokumentus, tvarkant registraciją vaikų ir tiesiog, na, teko su jais atsisveikinti. Ir kita priežastis buvo, kad tiems mokytojams, kai kuriems netiko pačios sąlygos projekto, tai, na, trumpas vaikų rinkimo laikas, neužtikrintos pajamos ir tiesiog ta gausi dokumentacija buvo ką išgąsdino. Tai tiesiog su jais bendradarbiavimą išaldėm ir pasiūlėm jiems stebėti, kas bus ateityje, nors jie dirba su vaikais šiuo metu, tik tai nedalyvavo projekte. Tai bedomysi projektu. Labai džiaugiuosi, kad nevyriausybiniam sektoriui buvo sudarytos bent jau Panevėžio rajone tikrai tos pačios sąlygos akredituotis, gauti informaciją, kaip ir biudžetinėms įstaigoms. Tai tas tikrai labai patiko. Ir kai mes pradėjome vykdyti programas ir Panevėžio mieste, tai truputėlį žiūrėjo kreivai Panevėžio miestas. Ir buvo tokių ir sunku gauti informaciją. Tai visą informaciją iš tikrųjų gavome mes iš rajonų. Tai vat, labai norim padėkoti mergaitėms ir visiems, kas dirbo. Nes tikrai tai buvo, aš manau, kad be jų būtume mes neįgyventinę šitų programų ir mieste. Ir dabar projekto pliusai, tai kaip sakiau, tas vaikų skaičius, toliau labai džiugu, kad moksleiviai galėjo dalyvauti respublikiniuose ir tarptautiniuose konkursuose. Tai čia tiek, manau, ir biudžetinių įstaigų vaikai, ir kurie dirba privačiai. Buvo išnuomota kokybiška aparatūra ugdymo procesui vykdyti, įsigyti audiniai, pasiūti šokio kostiumai, va, kaip krepšinio treneris sakė, kad treningų nepirko. Tai mes šiuo atveju tikrai labai kolektyvus aprengiam ir džiaugiamės, kad galėjom tai padaryti. Buvo išnuomotos patalpos, apmokamos nuomos paslaugos ir padengti mokytojų mokymai seminarai. Mokytojų mes dengiam seminarų išlaidas. Minusai, na, tai čia visi žino, vėluojančios lėšos. Tai teko iš savo asmeninių pinigų įmerkti jau, nes reikia dengti sąskaitas. Stringančios kompiuterinės sistemos ir tas didelis dokumentų srautas. Tai va, bet labai dėkingi, kad sudalyvavom, gavom naują patirtį. Baigėme naują neformalaus ugdymo krepšelio universitetą, kaip aš sakau. Tai yra labai smagu ir, na, labai norėtume, kad vis vyktų. Ir žinoma, dar norėčiau kalbėti vat, būtent tų mokytojų vardų, kurie dirba privačiai, kad jie irgi labai nori būti pilna teisiai dalyviai neformaliajame ugdyme ir gauti kažkokį, na, teisinį įforminimą. Kaip. Taip, pripažinimą. Nori šanso. Nes tikrai dirba labai puikūs profesionalai ir vaikų, vat būtent pritraukime labai daug tos amžiaus kategorijos nuo 10 iki 15 metų. Ačiū už šį gyvasis aukštaitijos kaimą. Jūs. Nežinau. Taip, ką jūs pasakysit? Neįgėma. Ar taip? Čia mes važiuojame ilgą negaištų, mes teikiam per visus, per visas keturias savivaldybės. Ir turėjom tokią patirtį, teikiam kelias ten bendrai. Ir mums buvo be proto sunku, mums susimaišė vaikai ir Klaipėdos, ir Gargždų, ir Anykščių rajono, ir Panevėžio miesto, ir Panevėžio rajono. Ir kaip sakim, ten per visus tos miestus, rajonus gavosi arti 800 vaikų ir kai reikia, sakykime, atsirinkti tik savo ir tvarkyti ir mokinių registrą ir patį, tai tada irgi be proto sunku. Jeigu dabar galėtumėm daryti, turbūt atskirai teiktumėm Panevėžio rajono, atskirai Panevėžio miesto ir atskirai, nu, tiesiog visų rajonų, nes savo 800 vaikų ir tau reikia 20, tam surasti tarp tų visų pavardžių, taip ir ieškai, jeigu nieko nebedarai. Klaidas taisyti ir taip toliau. Tai va, tiesiog, sakykim, tokia va, patirtis, kad toliau tai kaip ir visiems iškilo tos pačios problemos. Lėšos, nu, vėluojančios lėšos, čia šiek tiek turėjom savų, bet nuoma, va, kas toks dalykas, nuomojo mes mokyklos, mokyklų patalpas, ar ne?
už patalpas gali sumokėti, už patarnavimus jau nebegali sumokėti, nes tiesiog mokykla bendrai neįtraukė iš projekto lėšų. Na, čia tokie va dalykai, vaikai tiesiog tikrai patenkinti buvo. Mes irgi organizavome nemažai seminarų mokytojams. Taip pat nuomavom techninės įrangos, o lygiai taip pat nuomavom ir planšetinius kompiuterius. Vaikai mokėsi, ne taip pat mokėsi, bet per informacinės technologijas mėgino susipažinti su anglų kalba. Tiesiog, sakykime, mūsų visi galvoja, kad anglų kalbos, mes ne vien anglų kalba, mes jiems siūlėm rusų kalbą, vokiečių kalbą, ispanų ir prancūzų ir anglų. Bet kažkodėl, tai aš tai galvojau, jeigu mano vaikas ne darželyje būtų, o būtų jau galėtų, tai aš parinkčiau kokią jam, na, ispanų kalbą, tikrai rinkčiau, nu nerinkčiau anglų kalbos, nes galvojau, nu anglų išmoktų. Būčiau parinkus jau kitokią, bet kažkaip tai mes čia, bet dauguma mūsų buvo anglų kalbos. Ir tiesiog tikrai skiriasi nuo pamokų mokyklos, nes tiesiog mes daugiau atsižvelgėm į šnekamąją kalbą, tiesiog tai buvo mūsų komunikacinių įgūdžių gerinimas, tai buvo, sakykim, kalbėjimas ir žodynas. Tai tiesiog tikrai skiriasi nuo, nu gal tiesiog ne visi, kad visi užsiėmimai, bet dauguma užsiėmimų turėjo skirtis nuo mokyklos, nes mokyklai yra visi keturi įgūdžiai vykdomi. Rašymas ir skaitymas ir klausimas, o pas mus buvo viskas kalbėjimų daugiau pagrįsta. Aš labai norėčiau klausti, jeigu leistume. A, čia jau reikia pereiti prie kažkokios kalbos. Noriu pasitikslinti, jūs minėjote. Jie ir mums daugiau pasirodė keliai įtarimų, tokia kaip mokyklos darbo tesinys buvo. Ne kartą mus siuntė, mes patys važiavome pas juos pasižiūrėti, tikrint tų sąrašą. Jie tokie akademiški pasirodė, kažkaip tarp tų visų robotronikų ir visų. Jie suprato, mes daugiau. Mes įtartinai žiūrėjome. Jis šneka apie kalbą. Tiesiai šviesiai. Jis norėjosi, kad tas, nu, ugdymo kompetencijas, kad tas, nu, gal neformalės. Jūs gerai dirbate, bet iš to, ką mes matėm, nesakom, kad tai visiškai yra ir dalį vaikų apklausėm ir yra patenkinti. Ir visok, nu, iš tikrųjų, su visais vienu tokiu tokiu dalyku ir nekeisti susirinkom. Bet, nu, esmė tai, kad jūs tikrai labai išsiskyrėte ir tai, ką parodė tyrimai, jeigu parodė, kad tėvai labiau jau kalbas reikia. Ir jūs tik, kaip mama sako, jeigu būtų ar ne, gal ispanų, galbūt ir aš galvočiau ispanų, prancūzų ar kažkokią kitą kalbą, anglų buvo motivuotai pasirinkta tam, kad sustiprinti žinias esant mokyklai. Nors motivuotai galvoti tiek vaikam, tiek tėvams. Kurie reikia, nors jūs teikėme, jeigu kitokias programos jūsų buvo prastas. O galėčiau tada dar tikslintis tiesiog šiaip dėl įdomumą, nes atskirai tą, ne dėl to, kad jūs dabar ištaršyti čia. Bet tiesiog, kad ir visų kitų perklausėm, kam buvo leidžiamas lėšos. Ir jūs minėjot, kad jūs turėt seminarus mokytojams. Tai galit gal trumpai pasakyti, kokias temos ten buvo ir kodėl ėmėtės seminarų, kodėl buvo tas poreikis, nu, kur stiprinot mokytojus. Nes tas yra. Tiesiog, kadangi mes, kaip sakiau, planšetinius kompiuterius nuomavom, multimedijas ir taip toliau, tai buvo IKT naudojimas užsienio kalbų būrelių metu, paskui buvo ten. Mūsų buvo su kompetencijom viskas, per mūsų užsiėmimus buvo socialinio kompetencijų ugdymas, ugdomas savęs pažinimo kompetencijų ugdymas, tai tiesiog irgi buvo tie metodiniai užsiėmimai mokytojams, būtent tų kompetencijų ugdymas vėl užsienio kalbų būrelių metu. Daugiau viskas tai su metodika buvo susiję. Ir dar jau paskutiniai klausimai. Jūsų daugiausiai dirbantis praktikoje mokytojai buvo bendro ugdymo mokyklų mokytojai, ar tiesiog šiaip iš kitų sričių, iš kitur? Tiesiog mokyklų mokytojai. Arba tiesiog, sakykime, ką tik baigiau studijas, sakykime, bet tiesiog tai yra. Pedagogai daugiausiai. Nu, negaliu sakyti, nes yra filologija baigė, jeigu neturi tokių. Nėra pedagogai, negali dirbti mokytojai. Bet buvo išklausę tam tikrą valandų skaičių. Tada besimokantis atskirai pedagogus, kad galėtų dirbti mokytojai. O bendro ugdymo mokyklom jūs paminėjot, kad buvo galimybė atsiskaityti už patalpas, tai reiškia, kad jūs mokėjot nuomą už tai, kad veiklas vykdėt bendro ugdymo mokyklose. Mes nuomavo
Ir paminėjot, kad buvo blogai, kad nebuvo galima už kitas paslaugas. Už šildymą, pavyzdžiui, to, kad ne, už šildymą jau mes nebegalėjom. O mokyklos jau to prašė, čia bendrai tokia. Taip, čia labiau patikrinimui santykių bendrugdymo mokyklų ir tų neformalių tikėjų. Gal kitose rajonuose ir kitai, bet kadangi yra čia bent jau eina kalba apie Panevėžio miestą, yra tarybos nutarimas toks, kad nu negali traukti, sakykim, tų vat, lėšų už šildymą. Vandenės ar paskaičiuoja pagal kvadratus ar ne, kiek priklauso, negali įtraukti į bendrą sąskaitą. Tai čia duoda atskirą sąskaitą išrašydavo, o jo projektas tų lėšų nepadengdavo, tada tiesiog jau būdavo iš įstaigos lėšų dengimo. Viskas, ačiū labai. Džiaugiamės projektu, nes galėjome aprengti ir nupirkti avalynę mergaitėms. Norinčių buvo gal kažkiek daugiau, bet liko 11 mergaičių. Dabar galiu pasakyti, kad iš tų 11 išsiplėtėm iki, tikrai iki 20. Nes, aišku, mergaitės vienos atėjo, apsižiūrėjo, gal kelias pamokėlės palankė ir nedalyvavo. Tiesiog kaita buvo, žinoma. Bet tokių nuolatinių tai 11 buvo. Visos lankė. Ir džiaugiasi pati šokių vadovė, kad gali dabar netrukdomai sukurti šokį ir prie to šokio yra apranga, avalynė, pasirodyti kažkur, tai vat, mūsų šokių grupė yra prie orkestro, kad ir prie orkestro būtų galimybė. Tai vat, žinoma, dėl lėšų vėlavimo, truputėlį vat, visą laiką tiekėjai klausia, kada. Dokumentacija, aišku, kaip ir visi susidūrė su tuo, bet labai džiaugiuosi, kad ir skyriaus specialistės, vat, arba atsakymas buvo toj pat, arba greitų metų buvo, tai noriu taip pat jau padėkoti. Dabar lėšos jau atėjo visos už tos 5 mėnesius? Ne, dar paskutinį laukiu. Už 4 mėnesius. Dar vienas. Dabar nuo ar liudinės stovė, ar jūs kienos? Aš ir liudinės yra, Mygalas, kad tu galiu. Vidiniai mes vykdėme 8 programas, visi likom labai patenkinti, vadovai liko tikrai ir dailės vadovė, ir šokių vadovė labai džiaugiasi, nes tikrai tos lėšos jai labai pagelbėjo, kas link dailės, kaip sakėt, kad jūs ten perkat planšetinius kompiuterius, tai jūs ten daug neišeina, bet kai mes perkam kokias dailės priemonės, tai mano vadovė apsipirko visiem metam ir dar džiaugiasi, kad dar turės ir turės. Ir laukia, nesilaukia, kad tik dar vėl būtų tas projektas. Šokių būrelį irgi ir tautinių rūbų pasisiūrė, tai tikrai viskas labai labai gerai. Tik aišku, daug to popierizmo, daug visko, bet nieko nepadarysim. Dirbam ir pasidarom. Ramygaloje tai vykdėm gal 3 programas, atrodo. Ir viskas irgi lygėjo sėkmingai, tik turėjom tokių paslaptingai išnykusių vaikų į mokyklą. Nors jie sutartis su mumis įsirašė, bet ten kažkaip tokių paslapčių su mokykla, kad jie ten stebuklingai vaikams nieko nežinant, jie mokyklos būreliuose ten pasidarė ir taip toliau. Tai pat tik tokių turėjom kažkokių neaiškumų ir jie taip ir liko kur sklandyti ore. Bet nieko nepadarysi, lauksim, jeigu bus toliau tas projektas, tai mes labai džiaugsimės ir būtinai dalyvausim. Man labai džiaugiamės, kad Karolina, manykim, kad projektų yra irgi pasiekė kažkokia. Tuo laiko tarpiu tapo kultūros centro direktorė. Čia geras tendencijas. Užaugintos kompetencijos, priskirti projektui dar, turėtų nerodytus kaip jau. Na, ką mano įsigytas mūsų ekspertas apie tą projektą, šiaip jau ką? Nežinau, ką pasakyti, klausau ir domiuosi. Ačiū, muzikos mokykla. Aš pati tai esu kaip mokytoja, tiesiog kaip tokia patirtį pasakyti, kad man pačiai mokytojai buvo naudinga tai, kad aš galiu praplėsti savo veiklą ir galiu viską į savo kažkokį tai tiesiog pažvelgti kitų, kad tas mokslas būtų, tas ugdymas būtų žaismingesnis, nu, visiškai kitą veiklą užsiimti, kad nesiekti, kadangi mes muzikos mokykloje siekime kažkokį tai užsibrėžtų kažkokį tai rezultatą. O čia rezultato kaip ir tokio galbūt yra nereikėjo siekti. Tiesiog galėjome laisvai tiesiog taikyti vairias metodikas. Tiesiog aš save galiu išbandyti.
O saulius nu. Mokykla, kad turėjo galimybę iš tikrųjų, bet neformaliai ūkdymą, bet tų trumpųjų programų neišbandė. Bet dabar, kad jūs turite kaip mokytoja, galvojant apie tai, kad nu, tikrai yra tų vaikų, kurie atbyra, ne, kurie nežinojo visą kitą ir kurie norėtų tik galvoti gitarą ar pianinu, ar tik dainuoti, bet nelaikyti kito. Ir jeigu jie gautų galimybę tas trumpalaikės programos, o muzikos mokykla imtų tą krepšelį trumpalaikę. Manot, kad jūs tą galėtumėt vykdyti, tai būtų įdomu. Aš manyčiau, kad taip yra tokių vaikų, kurie, pavyzdžiui, nesirenka kažkokių muzikos mokyklų yra privalomų disciplinų, kurios, nu, veikiant muzikos mokyklų yra tiesiog privaloma ūkdymo tam programai. Ir aišku, aš manau, kad yra tokių vaikų, kurie nelanko tų kažkokių, tai galbūt jiems būtų ir įdomu, manyčiau. Ir lygiai taip pat irgi bus susidūrėme, pavyzdžiui, Nikolas, irgi tokių slankiojančių vaikų, kur vaikų lygtai susirinko ir daugiau, bet tiesiog tie vaikai kažkaip tai pranyko ir sumažėjo. Su tais pranykimais, tai turbūt visose savivaldybėse, gal norėčiau pasakyti, Ramygalos atvejis, ar ne, truputėlį vėliau šoko į traukinį, nors jau visi kaip ir žinojo, nepasutys Europos namai. Kurie turėdami tiesioginius kontaktus su mokykla, susitarė dėl patalpų ir visą kitą, turėjo lengvesnius prisijungimus prie kodų. Ir tie, kurie dirbo sąžiningai, rinko sutartis ir dar neregistravo, kol neturėjo sutarčių, tiesiog buvo ateiti. Po projekte mes turbūt ir negalėjom išvengti su tokiais tempais ir visą kitą, ir todėl vienu kitur ir tokių, sakykim, sugudravimų atsirado veiklos, tos vyko, mes priekaištį neturim, ir tiem, kurie vaikai pateko vidur iš tikrųjų, bet va šitokių sugudravimų buvo. Bet jeigu tiesiant galvojant apie ateitį, aš manau, tai ką ir matėt, ir tėvai, ir mamos pradėjo veiklas eiti ir visą kitą, tai labai greitai šitie dalykai turėtų išsigryninti, nes tiesiog nu nebeismu, nes ir ten tyravusio, kodėl mano vaikas išnyko, kodėl taip ir tiesiog paskui nebenorėjo tik tie, kad piktis ir nu niekur nebeliūdė su mokytojais, su kitais, su direktoriumi ar kas kažkas. Paskui paaiškėjo, kad tie vaikai, kurie ten išnyko į tas kitas erdves kažkur, tai jie nieko ir negavo iš to absoliučiai. Nei jie matė, kur tas krepšelis, ar jis buvo, ar jis nuėjo kažkur, nei jie matė kokį pažymėjimą. Kai aš dalinau kitiems savo vaikams, kuriuos baigiau programą, ar ne? Ir kai mes dalinomis įspūdžiais, ką mes galim iš tų pinigėlių pasidaryti savo veiklai kolektyvų, tai tie vaikai kaip ir liko, ore patys nesupratė. Norėjau dalyvauti, bet nieko ir negavo. Klausim, pavyzdžiui, apie pažymėjimus, nu, šitos vaikus, tai mačiau, kad jau buvo pasakyta, kad nu, žinot, su ženkliuku esuos ir visą kitą, jie neįteikė tol, kol nebus visiškai geri, nors mes dauguma jau juos kokius įteikėm kokius, tvarkom tik tai tą vieną, kaip nors pribaigti pagal tuos reikalavimus nepakeitimus. Kad sakymą tokį gavom, principė negalim irgi smerkti dėl to, nes nu, jie nori įteikti to būdus, kurie tinka Europos Sąjungos reikalavimus. Gal Saulius norėtų nacionaliniam radio ir televizijui ką pasakyti? Į lėšų vėlavimą aš taip siūlyčiau už meninės pusės truputį pasižiūrėti, nes yra galimybė gauti metų skolininko nominaciją, kaip ir iš kultūros centras. O šiaip projektas vyko pas mus sklandžiai, visi vaikai praktiškai 100% atlankė visas repeticijas ir buvo be galo laimingi ir buvo įteikti projekto baigimo pažymėjimai. Noriu dar kartą padėkoti projekto kuratoriui. Ir Loretai, su kuria teko kartais ir vėlai vakarai susiskambinti dėl ataskaitų. Nu ką, aš manau, nebereikia nieko beklausti, reikia apibendrinti dabar. Aš tik tais norėjau porą žodžių dar, jeigu leisit, bet aš trumpai pasakysiu, kai dėl tų, kaip minėjot, nesklandumų, bet tarpusavio santykių, nes kaip buvo Gargždiškė pasakojo, kad irgi, kad iš muzikos mokyklos ten buvo ta kompanija ir jie buvo sutarę su viena bendruomenė, kad tarkim ketvirtadienį atvažiuos pasikalbės jau su tais vaikais, kurie ten norėtų lankyti tą gitaros studiją. Ir sako, nuvažiuojama trečiadienį, pasirodo jau konkurentai buvo atvažiavę, bet neįspėja, kad nu, jau tuos vaikus bandė papirkti. Taip čia pasakysim, nu ta prasme čia apie tai, ką kalbam, kad nu, kartais atsitinka nu, geri norai, bet atsitinka negražiai. Tai čia toks irgi, kaip jūs sakėt, visose turbūt savivaldybėse kažkokių tokių dalykų buvo. Ir kitas dalykas, ką norėjau pasakyti, dėl tų minusų projekto, ar ne, kai mes visi sakėm, jūs teisingai pastebėjot, strigo tą visą informacinę sistemą, ten reiškia
buvo sunku prisijungti, tą informaciją įkelti, bet visgi šitas projektas pasiekė vieną esminį tikslą, kurio dar neapibrėžėm. Dabar, kada pradėjo visi sakyti, kad nu, kas čia per registrai, neįmanoma su jais dirbti, taip toliau, darykim kažką, tai dabar didžioji pertvarka vyksta į TC ir visi registrai, reiškia, revizuojami, tvarkomi, kad jie tarpusavėje susikalbėtų, kad galima būtų be didelio vargo rasti informaciją tiek mokytojams, tiek mokiniams, apie mokytojus ir apie mokinius, žodžiu, kad jie ir dabar pati mokykla portalas irgi jau keičia įvaizdį ir visa kita, taip kad tikėkime, kad tas pakios sistema jį paskatino irgi peržiūrėti tą jau biškį pasenusį registrą, jį atnaujinti ir kad jisai funkcionuotų tinkamai. Tai vat, kiek mačiau pasakyti. Ar, sakykime, gal apie bendrinimą. Pirmiausia, tai iš tikrųjų noriu pasišėsinti interneto prieigos taškam, ką mes bendravome pradžiai. Aš galvoju, dar esu biudžetinės įstaigos vadovas, aš labai mielai įsileisčiau į savo biudžetinę įstaigą. Bet kokį VŠI, NBO ar kažką tai tokio, jeigu tai būtų tas žmogus degančiam akim, tai yra papildoma veikla, galų gale nuomos kažkokie pinigėliai ar kažkas tai tokio, ir tegu tik tai vyksta tie dalykai. Ir manau, tas dalykas ateis ir tas supratimas ateis bet kuriam įstaigos vadovui, kad tai galima ne tik tai uždirbti, galvojant apie tai, bet galima, kai mes turim tikrai mažas pajėgas, dar pasipildyti veiklas kažkur tai savo įstaigoje, šitas dalykas. O dar vieną noriu va visų tiek paklausti. Tai aš girdėjau nusiskundimus, tai dokumentų pildymas ir finansavimas tik da. Tai jeigu tas dokumentų pildymas to ženkliuko 6 cm, 5 ir kaip toliau ir pinigai nevėluotų, tai ar bandytumėt dar kartą į tą projektą lysti? Nu, ne į projektą, bet į va šitą dalyką. Jeigu treniamus duotų. Ar yra tokių, kurie nebeišo antrą kartą va šitą mušį? Nu, aš sakau, jeigu tai finansavimas geras ir nereikia 15 kartų pildyti anketų, o veikia mūsų ITC. Kas iš jūsų nebedalyvautų projekte? Nėra. Dar matyt prie tokių blogybių arba reiškių minusų, kad buvo labai dideli laiko, tam, nu, tokie mažas laikas, buvo daug tokio greitų judesių. Ne visada gal iki galo galvotų ir iš mūsų pusės nu, projekto, reiškia, tų vykdytojų. Tos nežinomybės buvo daug, dar susiplaškimų tikrai buvo, kurie tikrai nepadėjo čia šitos. Bet tam tikra prasme, tai buvo beveik pliusas, nes mūsų savivaldybė būtų nežinojusi, ką daryti, jeigu būtų šiek tiek tempai lėtesni, nes mes būtume turėję dvigubai didesnį vaikų skaičių ir kaip paskirstyti tuos vaikus būtų buvus tragedija. Nes tikrai už brūkšnelio liko labai daug vaikų ir mes jas matėm, nepatekusius iki galo, net nenužengusius paskutinius žingsnius. Varnytės kažkokios neuždėtos ar panašiai. Ir jeigu jau kalbant apie tos minusus, iš tikrųjų iš mūsų pozicijos, sakykime, kai mes va tie nelietiniai, tai iš tikrųjų va, gal labiau norėtus tos informacijos gavimo, nežinau, iš anksto dar kažkaip, nes nu, tu tiesiog gauni ir, sakykime, iš vieno rajono gauni tą pačią, nu, iš principo, kaip ir informacija turėtų būti ta pati, bet žiūriu, kad nu, vienur, sakykime, terminas toks, kitur terminas toks. Po to ten vėl, sakykime, ir ta pati pradžia buvo, sakykime, sakoma viena informacija, po to sakoma kita informacija, vienur vienos taisyklės, kitur kitos taisyklės. Nu, vat, jeigu jau, žinau, kad tai projektas buvo, bet jeigu jau, sakykime, kalbant apie realų modelį, aš manau, kad vis tiek tarp savivalybių na, neturėtų skirtis vat, būtent tos taisyklės bendrosios, kurios turėtų galioti, sakykime, visiems. Nes iš tikrųjų tai buvo. Ir labai, nu, sakykime, kai mes turim tarp dviejų palyginti, tai tikrai ir ganytinai smarkiai visas tas. Ir tarkim, kalbant apie vėlavimus, tai aš nežinau, kieno čia įtaka yra, bet tarkim, Klaipėdos rajonas mes jau viską turim atsiskaitę ir pragavę, sakykime, su manimi žmonių. Bet čia aišku, čia jau nieko, kaip sakyti, negalim kaltinti, nes buvo parašyta, kad tiekėjus turi turėti lėšų. Dėjom varnelės visi, tai va šitoje vietoje kaip ir... Tiesiog pabaigoje eina tikrinimą, dabar pagaitinį, kodėl savivaldybės ir mes esam patekę toliau ir dar turim, kadangi eina visą tai kurmų, žinot, kad visi absoliučiai, tai jeigu nors vienas teikėjas kažko nepristatė ir nepadarė, to visi. Tai šiuo metu mes dar turim tris teikėjus, kurie nesuskartė dokumentus. Vieną. Na, vieną. Kas sakė vieną? Valio, vieną. Kas bus? Vis teko dalyvauti pat pradžių. Ir galiu pasakyti, tokie tyrimai praktiškai mums pasisekė. Su pirma, pakėti iš visų kultūros ir sporto skyrių, kurie pradėjo tą darbą dėl patitulojimo projekto, vienas dalykas. Antras dalykas pasisekė, kad tam dalyvavimo projekte buvo pritarta.
Ir trečias dalykas, kur pasisekė, tai, kad mūsų darbuotojai Loreta Vajustė puikiai dirbo. Negalėtume savo laiko, agitavo, tiesiog, kas liečia dokumentaciją ir pinigų vėlavimą, tai turbūt nemažoji daly įvairių europinių fondų tas pats yra kartuolaisi, tai kaip kažkokie vakarių dėmesį minėjo sudėtingumo dokumentų, tai irgi yra galimybių, kas organizuoja tokius dalykus pasižiūrėti, panašiai buvo ir Žemės ministerijoje, kur Trastarkevičiaus kardinaliai pakeitė tam tikrą dokumentaciją, gerovės paprastė, pasirodo, nieko nešaukė. Tokia ir nekeista. Ir buvo dokumentai paprastė, ir nieko nešaukė. Ir buvo kažkas neįtikėtina. Dabar, kas liečia, sakau, manis laikai, rūpėsi didžiausias yra, tai yra projekto testinumas. Tai buvo minėta, kad tą patį gali daryti ir savivaldybės. Tų pinigų, kaip čia sako, galima būtų atrasti, be abejo, galima būtų ieškoti, bet kai pradėti skaičiuoti nuo iki zeto, visą laiką kažkur, kažkada pritrūksta pinigų. Aišku, jeigu šiek tiek pakeistas finansavimas, galbūt jeigu respublikinių lygmenių priimtas tam tikras dalykas, tam tikras palaikymas, tam tikras finansavimas, galbūt tam tikrą dalį lėšų būtų galima iš savivaldybės išskirti būtent tam renkamą švietimą. Aš jau girdėjau ir ne iš vieno, kalbėjai kai paklausė, kažkokios, o čia dabar aš jau kažkada, man atrodo, ne vienam renginėjau, čia kamputa pa šitą magiją, yra skaudžiausia, jeigu mes tos kartus palikom likimo valandą.